Sveiki, aš Marius Jansonas, nepriklausomas kredito ekspertas. Padedu verslams daryti banko analizės, kokį banką jums pasirinkti ir kaip derėti su bankais. Tai konferencijos metu aš pakalbėsiu apie tai, kokius 5 klausimus jums užduos bankininkas, į kuriuos jūs turit būti pasiruošęs atsakyti. Taip pat pakalbėsiu apie saugų kreditą, koks verslui yra saugus kreditas. Ir trečia, tai yra ką daryti, kad nenutrūktų ta kredito sutartis, nes didelės pasekmės yra, kaip kreditoriai nutraukia sutartį. Taip kad gegužės 11 dieną lauksiu jūsų konferencijoje ir galėsim visą dieną apie tai padiskutuoti, ką daryti, kad kreditas nesužlugdytų jūsų verslo. Iki.